rungtynės, kokių laukiam čia Pasvalyje. Visada yra sudėtinga, jie gynybai rizikuoja, trepina, tarputį kitokius stilium turėtų žaisti. Viskas tokiose rungtynėse yra apie koncentraciją. Ir kaip matėt pradžioj, mes buvo kiekvieną kartą, kažkas tai vienas pakelė, mano klaida, aš padariau ir taip toliau. Taip, kad kai susitvarkėm su šitais dalykais, ketvirtam kėlinį automatiškai, koncentracija buvo tokia, kokia reik. Ir viską išsprendė. Taip, džiaugiuosi dėl to, džiaugiamės pergalę. Trečiam kėlinį padarė šešias klaidas, pakankamai daug, iš tikrųjų, kad nesikliavo žaidimas tiesiog? Koncentracija, visiškai. Žinojom, kuriuose situacijose jie eina dvigubinti, žinojom, kuriuose situacijose turėsim persvarą ir kuriuose vietose ir stengiamės ten žaisti, turim tą daryti geriau. Trenerė, artėjant rungtynėms su Baro komanda, kaip mano, kokia komanda forma yra šiuo metu? Gera? Prasoka? Ne, gera. Ne, gera forma yra tikrai, Krisas grįžo į rikiuotę, yra gera rotacija dabar, treniruočių procesas yra geras, taip kad forma yra gera. Harisas šiandien nežaidė. Jis dar neklimatizavęs? Vakar treniruotai kažkokie tai skausmai pas jį atsirado, taip kad jo tas procesas integracijos yra labai sudėtingas. Pirmiausiai sveikinam, aišku, rytą su pergalė, pelnytai laimėjo, turbūt ketvirtam kelinį įjungė tą aukštesnį bėgį. Ir tiesiog neradom nei tų jėgų, nei to sprendimų gerų polime gynybai, kaip galėtumėm daugiau pasipriešinti. Bet to pačiu tikrai noriu pasveikinti ir mūsų žaidėjus už tą tikrai tokį visai neblogą darbą, už plano vykdymą. Ypač jeigu tai pažiūrėsim pirmam kelinį, antro pradžią, tai tikrai žaidėm komandiškai, drausmingai. Per pirmą kelinę padarėm ne vienos klaidos, tai leido susikurti metimus ir aišku, čia jau ta mūsų skaudesnė tema, tai metimai, mūsų procentai. Bet vėlgi, grįžtant prie to pozityvo, tai tikrai geras buvo nusiteikimas, noras, beveik visi žaidėjai įsijungė nuo solo, įnešė impulsą ir ypač, aišku, Tomo Galecką noriu pasveikinti. Tikrai man esant čia pieno žvaigždės nuo pernai vidurio sezono tikrai jo geriausias rungtynės ir tikiuosi, kad tai jam dar didesnį duos impulsą dirbti taip, kaip jisai dirba. Tai va, tai noriu ir pasveikinti už tą, aišku, gaila, mes tikrai norėjom laimėti ir norim ir stengiamės, bet šiandien pritruko šiek tiek ir to šalto proto ir jėgų ir geresnių sprendimų. Treneri, prieš porą savaičių po Dzūkijos buvo labai piktas po Dzūkijos rungtynių, ar ne? Dabar tarsi pozityviau, nors ir pralaimėjimas irgi, bet viskas pozityviau, viskas kaip tai pozityva, ar ne? Na, žinot, pralaimėti niekada nėra pozityvas, bet turiu omeny, mes bandom ieškoti ir labai lengviau yra ieškoti pozityvo komandai, kai tu matai, kad yra pastangos, kai tu matai, kad yra mintis, kartais, kai jinai nutrūksta, mes labai atrodom prastai, bet vėlgi tai yra visiškai nauja komanda. Ir sakau, kai yra mintis, kai yra noras, kai yra pastangos, tai tada tu negali ten kažkaip labai daug ir pykti dėl kažkokių tai klaidų. O kai kurios rungtynėse, kur, kaip minėjot, buvom piktesni dėl to, kad tiesiog mes nemetėm gal tos kovos, kokią turėtume mesti. Emanuelis padarė išvadas po tų rungtynių? Kaip sakau, jisai eina ten, jis jaunas žaidėjas, jam tikrai daug darbo, jis yra labai labai talentingas ir tikrai ir vėlgi ta energija jo šiandieną ir jeigu vėl, kaip sakau, polime kelis metimus išimtumėm, kuriam nereikėtų, mes reikėtų protingiau sužaisti gynyboj gal irgi tų klaidų, bet kaip sakau, visi jas daro, mes gal labai jau dabar pradėjom visi žiūrėti tą Emanuelį, bet yra ir daug kitų žaidėjų, kurie klysta, tai yra normalu, tai yra procesas, bet šiaip eina žingsnis į priekį ir tik tai, kad nesustotų, neužviestų nosės, nes ta statistika kaip ir nebloga.